Laimės dulkės. Labas rytas, mėly žinių radio klausytojai, čia Laimės dulkės, aš Almantas Dulkys ir šiandieną kalbinu be galo įdomią viešnę. Rūta Viktorija, kuri yra ADHD persona projektų vadovė. Labas, Rūta Viktorija, taip paminėsim. Tai Rūta noriu iš tikrųjų pakalbėti ypatingai svarbia tema ir manau, kad taip kaip mes turime visuomenėje tam tikrą stigmą susijusią su psichologinė sveikata ir kažkada buvo stigma pasakyti, kad tu lankaisi pas psichoterapeutą, tai tos stigmos, kurios susijusios su neurovystymosi kažkokiais tai sutrikimais vis dar egzistuoja, arba bent jau aš savo burble vis dar girdžiu kažkokių tokių dalykų. Ir šiandieną mes šnekėsim būtent apie ADHD, kitaip žinoma lietuvių kalboje, tai kaip dėmesio sutrikimo, turbūt ir pilnesnis yra pavadinimas sindroma. Kaip, koks pilnas pavadinimas šiaip smalsu yra? Dėmesio ir aktyvumo. Dėmesio ir aktyvumo. Taip, tai labai ačiū Rūta, kad sutikot apsitai pasišnekėti ir jūs taip pakankamai atvirai kalbate, kad ir jums buvo nustatyta tokia diagnozė. Gal galite... Pagaliau, šaunu, va tokio požiūrio mums reikia. Papasakokit, kas tai yra, kokie tai yra simptomai ir kaip tai gali trukdyti gyvenime. ADHD yra, arba tas dėmesio sutrikimas, kas iš tikrųjų nėra sutrikimas, tai yra tiesiog taip surėdytos smegenys. Sutrikimu pradedama vadinti tada, kai vaikas eina į mokyklą, kai yra spaudžiama būti sistema. Kai turi pritapti prie to, kas nėra pritaikyta tavo nervų sistemai. Tada prasideda sutrikimas, o iš tikrųjų tai nėra sutrikimas, jau daugelis mokslininkų apie tai kalba. Ir jūs, vat, prieš laidą mes truputėlį su jumis keletą sakinių apsikeitėm, minėjot, kad jums šis sindromas buvo nustatytas lygtais prieš keletą metų, ar ne? Taip. Ir jūs dabar ką tik pasakėt pagaliau. Galit Taip. Truputėlį išsiplėsti, kodėl pagaliau? ADHD nėra tik hiperaktyvumas arba negebėjimas susikaupti. ADHD yra labiau, tai yra labai aktyvios smegenys. Tu nuolatos esi pilnas minčių, emocijų, apmąstymų, tu nuolatos stebi aplinką, tavo smegenys jos nenustoja veikti. Tau pasaulis aplinkui atrodo per lėtas. Todėl dažnai sako, kad ADHD žmonės, jie nori visko čia ir dabar. Yra tiesa, bet iš tikrųjų pasaulis net ir man, netgi ir dirbant su kitais žmonėm, aš suprantu, kad nu, man yra per lėta. ADHD yra tai yra kitais žodžiais galima pasakyti, tai yra žmogus, kuris nori patirti gyvenimą visada. Jis yra visada išalkęs gyvenimo. Tai yra patirti gyvenimą visais pojūčiais. Ta prasme, tai yra smegenų stimuliavimas, tai yra mes nežiūrim į pasaulio, mes norim grožėtis pasaulio. Mes norim užuosti visus kvapus. Jeigu maistas, tai jisai turi kiekvieną kartą valgant patenkinti visus skonio receptorius. Ta prasme, jeigu lytėti, tai prisiliesti visų kūnų, apkabinti. Ta prasme, ADHD yra apie aistrą. Ta prasme, aistrą patirti iki pačio dugno. Tai kitaip sakant, skalėse pas jūs raudona spalva yra mėgstamiausia. Bet kokios skalėse. Žinokite, ADHD yra nežinau, vieni sako, kad tai yra sutrikimas, kad tai yra prakeikimas, kad tai yra bėda, bet ADHD iš tikrųjų yra kartais ir labai didelė dovana. Be abejo, aš 100% pritariu, esu nemažai literatūros klausimų skaitęs, dar prie to būtinai sugrįšim. Aš dar noriu pakalbėti ir apie jūsų projektą ADHD persona. Gal gali truputėlį papasakoti, nes man jis pasirodė labai labai svarbus iš tikrųjų šio laikiniai visuomeniai. Tai yra edukacinis projektas, nes kai man diagnozavo ADHD, pagaliau aš supratau, kodėl aš esu tokia, kokia aš esu ir viskas yra su manim gerai. Lietuviškos informacijos aš neradau.
Aš tiesiog lindėjau internete visus metus ir ADHD tuos metus patapo mano obsesija, galima sakyti. Mhm. Aš norėjau suprasti viską apie smegenis, apie elgseną, apie emocijų valdymą, apie nuotaikas, kodėl moteriai ADHD yra vienaip, kodėl vyrams yra ADHD kitaip, kodėl yra nediagnozuojama. Ir aš prisijungiau prie lietuviškos grupės ADHD Lietuva ir aš supratau diskusijose, kad ne man viena iš tos informacijos tokios trūksta. Pusę metų galvojau, vertinau, ar kaip ADHD žmogus galiu apsimti ir įsipareigoti maratonai, nes ADHD nėra apie maratoną, tai yra labiau apie sprintą. Mhm. Tai va, tai... bet tai pasidarė įmanoma, kai aš apsilankiau pas psichiatrą. Ir noriu pasakyti, kad savo psichiatrą yra labai normalu turėti, nes tai yra žmogus, kuris tau sujungia visus taškus, ir, nu, tai gali nuraminti iš tikrųjų. Aš geriu vaistus. Šitų vaistų dėka, aš iš pradžių bijojau vaistų, prieš, kai man diagnozavo vaistų, nu, kad man reikėtų vaistų, aš jų bijojau. Bet tai yra dėl to, kad aš nepakankamai buvau perskaičius ir nepakankamai buvau supratus, ką vaistai daro smegenims. Mhm. O yra... Aš geriu stimuliuojančius vaistus, koncertą, ir ką jie daro, jie stimuliuoja mano kognityvinę smegenų dalį, aš galiu ne tik sugalvoti, bet aš galiu čia ir dabar padaryti. Tai va, nes ADHD žmonės, jie turi know-how, jie turi žinias, jie viską žino, bet mums yra tiesiog dėl dopamino stygiaus, mes negalime inicijuoti veiksmo. Mhm. Tai va. Pasakykit, o dabar smalsu sužinoti, neminint visiškai vaistų pavadinimų, nebandant čia reklamuoti, ar Lietuvoj yra pakankamai pagalbos, o tos biologinės pagalbos kratot galvą, ne, nelabai. Ne. Papasakokit, labai smalsu ir kodėl. Visų pirma, mes patys grupėje, va dabar mes turime asociaciją ir mes dabar galima sakyti, šukuojam visos Lietuvos specialistus, skambinam ir klausiam, ar jūs dirbate su ADHD. Mes dėliojame savo duomenų bazę. Mes dėliojame savo duomenų bazę, kur yra, kurios vaistinės turi licenciją parduoti išrašytus vaistus. Kodėl taip yra? Nes, nu, viešoje erdvėje trūksta iš tikrųjų tokios centralizuotos informacijos. Vat tau nustato ADHD, tau palengvėja, bet tu nežinai, ką daryti toliau. Nes vaistas, jisai yra įrankis, jisai nėra visko sprendimas. Aišku, pačioj pradžioj, kai pradedi gerti vaistus, tu supranti, kad tu per mėnesį padari tai, ką tu, kur tu buksavai visą sezoną iš tikrųjų. Ir ADHD žmogui sėkmės terapija yra pati geriausia terapija. Ta prasme, jausti, kad tu gali padaryti tai, apie ką tu visada norėjai. Mm-hmm. Tai va, tai žodžiu, priminkit, kur aš buvau. Viskas gerai, labai nuosekliai iš tikrųjų išnekam. Mes išnekam apie vaisus. Aš galbūt ir truputėlį... kadangi nėra tos viso, nėra centralizuotos vietos, kur žmogus po diagnozės suprastų, ką jam daryti su savo gyvenimu. Mhm. Nes esmė tame, kad mes Lietuvoje turim tik vieną vaistą, kuris ne visiems tinka iš tikrųjų. Taip. Nes jie turi... Nes prie ateinant į diagnozę reikia turėti omeny, kad ADHD žmogus dažnai turi tokią pašlyjusią sveikatą. Nes ADHD yra beveik visada, tai yra bemiegės naktis, tai yra miego sutrikimas. ADHD žmogus jisai nejaučia alkio. Kai jisai yra susifokusavęs, jos smegenys, nu, tu gali visą dieną nieko nevalgyti. Mm-hmm. Nes tiesiog tau smegenys šitas signalas, tu jo net pažįsti. Taip. Bet jūs kalbat, atsiprašau, Rūta, ar jūs kalbat apie alkį ar apie apetitą, nes irgi du skirtingi dalykai. Tai yra alkis. Tu gali būti alkis. Ant tiek susikoncentravęs, gali būti veikloj, kad tu nejauti alkio visiškai.
Mhm. Ir tik ta tokia vadinama flow būsena, ne, pasineri ir tu ten būni, taip. Mhm. Taip. Dažnas ADHD, kuris įkrenta į hiper susitelkimą, kuris gali vykti, pavyzdžiui, kokias 7 valandas, kas man dažniausiai įtinka. Taip, tau niekas aplinkui neegzistuoja. Tu nematai žmonių, tu negirdi, tavęs neveikia aplinkos stresas, visiškai tu esi, tau stresas aplinkui yra nulis. Mm-hmm. Tau gali pykti, tau, ta prasme, muzika kažkokia groti netokia, tu jim gali kalbėtis, tu negirdi, tu esi visiškai čia ir dabar. Na, žinokit, man tai čia skamba kaip didelė dovana. Tiesa. Taip, labai didelė dovana, patikėkit, tai yra darbo rinkoje, tokius žmonės galima labai gražiai sumanipuliuoti. Ir, taip, taip. Ir va, tie žmonės dažniausiai ir perdega. Mm-hmm. Bet esmė tame, kad žmonės atėjo į tą diagnozę, jie turi nekokią sveikatą. Ir prieš pradedant vartoti šitos vaistus, būtina nueiti pas kai kuriuos specialistus moterį, būtina nueiti pas endokrinologą, būtina nueiti pas širdies specialistą, būtina nueiti pažiūrėti, kiek kokio, ar pavyzdžiui, netgi pavyzdžiui, ar esi, kiek kokių vitaminų trūksta. Tai yra, nu, iš tikrųjų, gydytojai turėtų tau viduoti tokį kaip lankstinuką, kurios gydytojus tu turėtum aplankyti. Nes kai išgiriai vaistų, yra labai daug, kaip pasakius, nu, tu esi labai labai susitelkęs, bet kai kuriems, pavyzdžiui, jeigu dozė yra per maža, jie jaučia migreną. Jie jaučia, jie yra jautrus šviesai. Nu, mhm. Per, kaip pasakius, tai yra, tu esi tiesiog, tavo sensorika yra tokia per daug jautri. Va, gali atsirasti nerimas, gali atsirasti miego sutrikimas, dar pablogėti. Tai prieš pradedant vaistus reikia žinoti, kad vaistai neišspręs daug dalykų, reikia terapijos, reikia šalia specialisto. Nes užsienyje yra kai kuriuose šalyse, kai tau diagnozuoja, tu gali rinktis programą 1 metų. Kad tuos per 1 metus tu suvoki, kad didžioji dalis tavo elgsenos yra tiesiog simptomatika ADHD. Mhm. Nes kai pradedi gerti vaistus, tu supranti, kad tu jau gauni to dopamino, tau nebereikia jo kasdienoj vaikytis, tau nereikia kalbinti 10 žmonių, tau nereikia flirtuoti su kažinkuo, tau nereikia kavos 5 puodelių, tau nereikia rūkyti, tau nereikia greičio, tau nereikia rizikos pajausti. Nes ADHD žmogus, jisai labai nori aštrių pojūčių, iš tikrųjų, kurie dažnai priveda prie pavojingų situacijų, iš tikrųjų. Mhm. Tai kai pradedi gerti vaistus, tu tada pradedi suprasti ir iš tikrųjų atsiranda tas toks jausmas, o kas aš iš tikrųjų esu, koks aš esu žmogus, jeigu va ta simptomatika jinais apslopsta, o kas aš esu iš tikrųjų. Atsiranda ir net tokių filosofinių klausimų identiteto. O taip, taip, taip. Ir tu, ir terapija, ir vat žmogaus, ne tik specialisto, bet gal tokio labiau išmintingo, gyvenimiško, nu, tikrai, tikrai reikia, iš tikrųjų. Mhm. Ir vat, ir ADHD coachingo reikia. Ir ko iš tikrųjų dar reikia, kad būtų labiau prieinamas suaugusiems ADHD testas. Tai va, nes va daugelis, aš va startavau su savo projektu ir į mane kreipiasi daug žmonių. Sako, aš pagaliau suprantu, kas su manim vyksta. Tai, Rūta, aš vat, ir norėjau jūs labai gražiai šnekat, aš norėjau jūs pertraukti šitoj vietoj paklausti, nes turbūt mūsų klausytam labai smalsu yra, koks procentas iš populiacijos, iš tikrųjų, kokiam procentui diagnozuojamas šis sutrikimas? Aš negaliu pasakyti, kokie skaičiai yra Lietuvoje, iš tikrųjų. Kaip be būtų keista ir šiek tiek liūdna, bet Lietuvoje nėra tokios statistikos, jos neveda. Nes Lietuvoje, kai gauni diagnozę, tu gauni sveikatos sistemoje, kaip pasakius, to sutrikimo kodą, F-kodas. Mhm. Tai yra, kaip pasakiau, tai yra viso spektro elgesio ir emocijų sutrikimo, po kurio eina ir autizmas, ir ADHD, ir kiti dalykai. Taip. Tai va, bet esmė tame, kad Lietuvoj suaugusiam kodo nėra. Lietuvoj yra netgi daug specialistų, kurie atsisako tau diagnozuoti ADHD, nes jų manimu
tai yra tiesiog vaikiška liga, kurią tu išauksi. Bet Rūta, man taip skamba, kad mes čia einam visiškai pirmuosius kūdikio žingsnius, kaip pasaulis apie ADHD žino, prirašyta krūvos knygų, literatūros mokslininkų, ištyrinėta beveik viena labiausiai, ar ne, yra ADHD neurobūklių. Netgi prieš mėnesį yra paskelbtas tyrimas, kad ADHD yra tiesiog genetika, kurie eina iš kartos į kartą. Mhm. Tai va. Jo, tai yra ir aš tiesiog galvoju... genetika, viskas. Tai yra kitaip surėdytos smegenys. Nu, tiesiog. Ir jos, kiek žinau, kiek domėjosi, tai netgi skiriasi ir savo fizinę struktūrą šiek tiek. Taip. Bent jau statistiškai, ar ne? Taip. Ir man, vat, na, iš tikrųjų, ir taip gana skausminga, iš tikrųjų, klausyt, kad mes Lietuvoje turėdami šiaip labai gerą medicinos sistemai, labai profesionalius gydytojus, bet kas susijęs štai su tokiais dalykais, mes einam dar tik tais pirmuosius žingsnius. Ir iš tikrųjų, kaip jūs pasakėt, ir ačiū Dievui, kad buvo diagnozuota, tai galima įsivaizduoti, kiek yra žmonių, kurie, na, tam tikrą prasme kankinasi ir ieško to savo identiteto ir galvoja, kodėl aš kitoks, kodėl kas čia su manim blogai, kai iš tikrųjų nieko turbūt blogo nėra, tu esi tiesiog kitoks. Taip, ir tau reikia kitokių... turi studijuoti kitaip, tu turi mokytis kitaip, tu turi dirbti kitaip, tavo poilsis turi būti kitoks. Nes ADHD, netgi aš vat, su savo psichiatru, vat, mes kai kalbamės, jisai iš savo patirties sako, tai yra padidinto intelekto žmonės. Mhm. Ir jos mokyklą reikia ne atskirti, o surinkti, iš tikrųjų. Taip. Kitas dalykas, studijose ADHD žmonės, jie tiesiog perdega daugelis nebaigę mokslų. Nes jiems netinka nei toks informacijos pateikimas, standartiniai atsiskaitimai, tarkim, ar ne. Pavyzdžiui, vienas dalykas, ką aš supratau, skaitydama labai daug, kad berniukai, jeigu yra nelaikų diagnozuotas ADHD, jie tiesiog nebaigia mokyklos. Mhm. Daugelis berniukų iki aukštojo mokslo nedaina. Ir jie dažniausiai nueina į nusikalstamą veiklą. Kas turbūt irgi šitam sutrikimui visai tinka, ar ne, jeigu jūs paminėjote... Štai ekstremalų tą tokį poreikį. Mhm. Taip, juos labai lengva įkalbinti, dalyvauti nusikalstamoje veikloje, nes ten yra pavojus. Nes ten yra ir alkoholio, ten yra ir apsvaigus, ir visokių medžiagų, kurios gali tavo protą nuraminti. Mhm. Nes ADHD, kai yra toks intensyvus protas, kai yra tiek daug emocijų, kai esi labai jautrus kritikai, kai esi labai jautrus, ADHD dar turi tokį dalyką, jisai nu, kartu eina su, kai tu bijai, kad tave atstums, yra toks fear of rejection. Mm-hmm. Tai, nu nežinau, aš tai labai emocionaliai esu, vat, kas susijęsi su paaugliais, kad... Tiesiog iš nežinojimo ir neišmanimo dėl informacijos stokos daugelis protingų vaikų ir paauglių tiesiog yra nepastebėti ir nurašyti. Mhm. Tai jo, čia labai svarbi tema, tik tai aš jau matau, kad mums visai netrukus reikės padaryti mažą pertraukėlę. Dar iki to norėčiau dar pasiklausti vieną dalyką. Ar visuomenė, aš jau nekalbu apie gydytojų, ar ne, kad tokį, na, tarsi nesuvokimą arba, na, bandymą atsikratyti tam tikros atsakomybės ir nediagnozuoti šio sutrikimo, o visuomenė, ypač dabar girdint, ai, tai man turbūt ADHD, tokius savo prisiskyrimus, jau visuomenė truputėlį žino apie ką tai yra, ar mes ir visuomenės prasme mes einam dar tik tuos pirmuosius žingsnelius? Taip, nes tai yra sutrikimas, nes... Kai aš dalyvavau kai kuriuose su akademikais konferencijose ir aš dalinausi savo patirtimi, kas mane labiausiai trikdė, tai yra, kai manęs klausė, kaip jūs gyvenat su šia negale. Man šitas žodis mane paralyžuodavo, žinokit. Nes tu suvoki, kad tai nėra nei negalė, nei sutrikimas, tu tiesiog tavo kitokios smegenys. Ir tai sutrikimų patampa, kai tu turi pritapti prie sistemos. Ta prasme, tu kaip puzlės dalelė turi save apkarpyti
ir kažkur save patalpinti, bet prisitaikyti nėra lygų sėkmiai. Ta prasme, tu lieki kažkuo visiškai savęs netradęs. Nes tavo pagrindinė užduotis kiekvieną dieną yra prisitaikyti ir maskuoti savo simptomus. Mhm. Tai yra visa tavo sėkmė tuo ir matuojama. Tai aš būtent po pertraukėlės norėsiu pakalbėti ne apie negalią, o apie supergalią, nes aš esu įsitikinęs, kad mes šiuos žmonės, jūs lygiai taip pat turime galvoti, kad jūs turite supergalės ir galima tikrai jas įveiklinti. Ir kitas dalykas man iškart surezonavo apie tai, kad tai yra kitoks, tai mes dabar turbūt jau pagaliau pradedam toleruoti ir žiūrėti žmonės, kurie galbūt yra, nežinau, kitokio kūno sudėjimo, ar ne, galbūt kitokios kūno spalvos. Jie yra kitokie, tai ar jie prastesni, ar geresni, ar tiesiog tokie patys tik tais kitokie. Tai vat prie šitų visų klausimų sugrįšim labai įdomu šiandieną pakalbinti. Žinių radijo klausytojams primenu, kad šnekame su Rūta Viktorija, ADHD persona projektų vadovė. Susiklausysim iš kart po pertraukėlės. Likit prisijungę. Laimės dulkės. Mėly žinių radio klausytojai, čia Laimės dulkės, aš Almantas Dulkys ir primenu, kad šiandieną kalbinu Rūtą Viktoriją, kuri yra projekto vadovė ADHD persona. Išnekėmės apie ADHD sutrikimus ir kokias vat, prieš pat pertraukėlę šnekėjom, kad kartais tai gali kažkas pavadinti negalę, o aš taip bandau kovoti, kad tai yra supergalia. Tai Rūta, pašnekam apie tas supergalės, nes tikrai yra ir labai labai žinomų ir garsių ir aktorių, ir dainininkų, muzikantų, ir politikos veikėjų. Visose srityse yra žmonių, kuriems yra diagnozuota šis sutrikimas ir iš tikrųjų tai yra išskirtiniai žmonės. Papasakokit, kur čia tas užslėptas supergalė slypi? Pirma supergalė yra super susitelkimas. Tai yra kai tau yra įdomu, tu tuo tiesiog gyveni. Ir tas hipersusitelkimas, jis gali trukti, tarkim, mano atveju, trunka kokias 7 valandas. Aš galiu be perstojo rašyti, redaguoti, maketuoti, rinkti informaciją. Iš tikrųjų, ADHD yra puikus informacijos, kaip pasakius, jie yra puikus tame procese, kai reikia surasti informaciją, perprasti informaciją, sujungti visus taškus ir sistemingai pateikti tų skaičių istoriją, kas iš tikrųjų, ar ne? Mm-hmm. Susisteminti. Taip, susisteminti. Dar kitas dalykas yra, kad ADHD turi, mums ADHD būna labai sunku, mes turim įdėti labai labai daug pastangų, kad padarytume, atrodo tai, kas neurotipiniams atrodo tiesiog paprasta. Mhm. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui. Jums, pavyzdžiui, tipinis dalykas. Čia gal ne supergalia, bet atkaklumas toks yra supergalia, kad pavyzdžiui, mes e-mailą galim siūsti 3 valandas. Ką daryti, atsiprašau? Išsiųsti e-mailą, rašyti ir vat, paspausti, mes galim 3 valandas. Vat, jeigu tuo proceso metu vat, baigėsi dopaminas, viskas, tu nebegali inicijuoti veiksmą, tu, nu, kaip kvaila tai ir kaip absurdiška be įsigirdėtų, bet taip jau būna. Bet mes, jeigu užsispiriam, mes pasiekiam ir mes randam sprendimą. Iš tikrųjų, ADHD yra netgi daug psichiatrų ir daug ADHD koučerių, sako, kad tai yra žmonės, kurie nepasiduoda. Ir nors daugelis sako, kad dažniausiai ADHD turi ir šitų nuotaikų sutrikimų, tai yra depresija, nuotaikų kaitos labai, nu, arba viskas gerai, arba viskas blogai. Mhm. Bet esmė tame, kad kadangi ADHD smegenys yra linkusios ieškoti malonumo ir ieškoti kažko naujo, tai sako, kad tai mums padeda
yra toks angliškas išsireiškimas bounce back. Nesvarbu, kaip blogai, kokia bloga patirtis bebūtų, mes visada turime tą tikėjimą savimi, kad aš vis tiek rasiu būdą. Bet mano šita nesėkmė reiškia, aš neaptikau būdo spręsti man iškilusiai problemai. Aš dabar jaučiuosi blogai, aš viską išjausiu, aš išverksiu, aš jeigu reikia išsirėksiu, aš būsiu nepatenkintas, tarkim, savaitę, bet po savaitės aš atsistosiu ir aš eisiu toliau ieškoti sprendimo. Tai yra tas, nu, nepalaužiamas, kaip pasakius, užsispyrimas. Mhm. Ir čia skamba kaip ypatingai svarbi savybė, nes neretai mes būna, kad na, kažko kelyje ar ne, bandom ieškoti, truputėlį nusiviliam, kažkas truputėlį nepasiseka ir ai, gal bandysiu čia kažkur kažką kito. Tai kartais ypatingai kalbant apie visą startuolių, na, tokią industriją, kuomet ir netgi tas toksai fail quick, ar ne, kad tu turi greitai pradėti ir greitai mesti, Taip. Bet neretai sėkmė aplanko tada, kai tu nuosekliai ir ilgai sieki savo tikslo, išmokdamas Taip. Visą, kas neveikia ir tik tais tokiu būdu suprasdamas, kas galų gale veikia. Tai čia man skamba Taip. Apie tai, kad iš tikrųjų tas toksai užsispyrimas ir ambicija yra iš tikrųjų labai, nu, tai iš tikrųjų super galia. O sakykit, Rūta, dar vat smalsu pasiklaus, jūs minėjot, kad apsistai, vat, aš manau, kad čia mes vis tiek galim atvirai kalbėti apie tas biologinės ar ne pagalbos priemonės ir kaip minėjot, yra tik tais vienas vaistas ir man, kaip žinoma, tie vaistai, na, nebijokim taip įvardinti, neretai turi ir narkotikų pavadinimus veikliosiuose medžiagose. Taip. Ar dėl šios priežasties yra jie labai riboti Lietuvos taip. Rinkoje? Taip, turint omeny, kad prieš kelis metus situacija buvo kitokia ir vieno ministro iniciatyva buvo padaryta visai kitaip, tai to dėka daugelis ADHD žmonių tiesiog negali turėti, neturi pasirinkimo. Nėra sudaryta galimybė išsirinkti vaistą, kuris tau tinka fiziškai. Mhm. Esmė tame, kad kai kurie žmonės kenčia didelius tuos šalutinius poveikius, bet tai yra jų kompromisas, nes jie turėjo dirbti, nes yra ir finansiniai įsipareigojimai, ir šeiminiai įsipareigojimai. Tai va, tai žodžiu... Tai dabar dar bandant suprasti apsitai tą visą bendrą paveikslą, o kaimyninėse šalyse, nes čia žinot, yra ir tam tikrų kitų, na, tokių atvejų, kuomet migruojama tam tikra prasme, vyksta toksai turizmas medicininis į kitą šalis tam, kad tu turėtum nėra, arba tam nėra tikras... galimybės iš tikrųjų, nes nėra tai yra receptinis vaistas, šitą vaistą tau turi išrašyti psichiatras, ne šeimos gydytojas. Taip. Iki to, kad išrašytų tau vaistą, tu negali ateiti ir pasakyti, aš turiu ADHD, tu turi padaryti testą, jisai turi tave gerai įvertinti, jisai turi dar įvertinti, ar tau yra ADHD, ar tau yra tiesiog depresija, ar ne? Taip. Ir tu turi gauti specialų receptą. Tai va, ir kaimyninėse šalyse... Žmonės su ADHD turi daugiau galimybių ir daugiau pasirinkimų iš tikrųjų ir kainos yra ženkliai mažesnės ir kai kur yra netgi kompensuojama. Vat pavyzdžiui, vaikams ir ne, jisai yra diagnozuojamas ir jisai yra labai kompensuojamas iki 18, bet gaunasi taip, kai tau sukanka 18, tu taip kažkaip labai magiškai pasveiksti ir tau, nu, ta prasme... Sulikta pačia diena gimtadienio. Jo, daugelis specialistų yra iš tikrųjų, turi savo asmenį, tą, kaip yra, jie dirba ir valstybinėse, nu, įstaigose, ir turi savo praktiką. Mhm. Ir kiek mes kalbamės, tai jie, žinokite, jiems labai rūpia, jų pacientai. Ir iš tikrųjų ne vienas ėjo... Ir bandė daryti pakeitimus dėl pacientų, dėl ADHD žmonių, bet kažkaip vis atsimušama į sieną iš tikrųjų. Ir daug kas yra praradę tą tokią nuožmę nuotaiką šviesti, nes, nu žodžiu.
Na, aš tai tiesiog, kaip sakyt, labai žaviuosi, tai ko darot jūs iš esmės, nes, na, nepaslaptis, aš bandau savo kitais projektais psichinę sveikatą ir psichologinę, emocinę sveikatą, na, tas stigmas naikinti ir piešti, rodyti, kaip, kokiais būdais galima tikrai apeiti, nes tai yra, žinot, ne viena knyga išrašyta, kad mes žmonės esam pagrindinis evoliucijos, na, toksai elementas ir išmokti susigyventi su kitokiais mumis pačiais, su visuomenė, kuri yra skirtinga, yra turbūt pats svarbiausias progreso variklis, nes tik tai sugebėdami išnaudoti gerąją prasme mūsų visas tas supergalės, ar tai būtų kažkokie psichiniai, psichologiniai sutrikimai, ar tai būtų kažkokie tai neurologiniai sutrikimai, tai mus gali tai labai sparčiai nuvesti į priekį. Ir iš tikrųjų, mes šią laidoje turbūt neminėjom tų tokių garsių labai pavardžių, bet tai yra, na, ir vienos didžiausių pasaulyje korporacijos buvęs, tai amžinatilsi vadovas, kuris iš tikrųjų padarė nežmonišką progresą žmonijos ir technologijų kelyje. Ir aš taip norėčiau turbūt ir palinkėti, kad nenustokite daryti tai, ką darote, Rūta, ir labai noriu įsitikėti, kad iš tiesų, na, tie sutrikimai ir truputėlį, po truputėlį nykstančios stigmos apie tai padės mums visiems iš tikrųjų gyventi laimingesnį gyvenimą. Mes čia laidoje Laimės dulkės apie tai ir šnekam. Tai ačiū labai, Rūta, kad buvo šiandieną. Galbūt dar norit kažkokį palinkėjimą ir jūs pasakyti. Noriu iš tikrųjų pasakyti palinkėjimą, kad diagnozė nėra nuosprendis. Tai yra savęs pažinimo pradžia iš tikrųjų. Ir jeigu jūs galvojat, kad jums yra ADHD, ieškokit specialisto. Jeigu reikia, rinkitės vaistus. Jeigu reikia, išbandykite visas alternatyvas, nes vieno, vienintelio kelio nėra. Kaip suvaldyti ADHD simptomus, iš tikrųjų. Išbandykite viską ir tada susidėti savo kombinaciją. Ir iš tikrųjų, būkit drąsus susidėlioti tą savo ADHD gyvenimo būdą. Darbo aplinką, šeimos santykius, tiesiog savo gyvenimo būdą, nes nu, ADHD ir patampa sutrikimu, kai mes turim būti kažkom kitkom, o ne patys savim. Labai gražus palinkėjimas. Ačiū labai, Rūta, kad buvot su mumis. Ačiū, kad kalbinat. Žinių radio klausytojams dar priminsiu, kad šiandien aš nekėjome su Rūta Viktorija, kurie ADHD persona projektų vadovė, ir kalbėjomės apie ADHD ir neapsiverčia liežuvį sakyti sutrikimą, tiesiog apie, na, buvimą kitokiais. Tai tokį gyvenimo būdą. Tokį kitokį gyvenimo būdą. Taip. Ačiū visiems, kas klausėsi, susiklausysim lygiai po savaitės. Iki. Iki viso. Laimės dulkės.